Aš kažkaip supratau tokį dalyką, kad per Dauntless, kaip ieško, pavyzdžiui, ilgai servo, tai ir ne problema iš tikro, kad ten žaidėjų ieško kažką, o iš tikro ir yra problema, kad tiesiog ieško servo. Nes, pavyzdžiui, jeigu pasirenki Private Hunt daryt, tai irgi turi laukti tiek pat laiko, kiek lauktum, jeigu, žinai, su žaidėjais darytum. Ne. Sveikas, sveikas. Vykas eip. Na. Ką čia pasivadinai, nesi Discordą atėjai? Kokio klano savo, ką? Gola, matai? Atspėjau. Taip ir galvojau, nenorėjai rodyti savo vardą. Šarim. Rusiško. Jaučiuosi kaip profas dabar, gnešerį nugalėjau per 2 minutes. Ten penkto lygio gnešerį, bet vis tiek.
Welcome, welcome. To weapons. What brings you to the smithy, Slayer? Bright light in my humble smithy.
busy, are we? Blades mean quality. Something? See you again soon. Embrace the chill. Looks good. Kokiam tu dar hantė? Raibut. Ką darai? Ai, visokiausius orbus. Bandau hamerio masterį pasikelt. Visus hamerius bandau greitį. Man reikia irgi pasigreitį. Bet man čia... Man čia kardo masterį kaip ir nereikia. Aš jau galiu pasiekt 12, man atrodo, ir tai... Nepasiekiu, nes neturiu resursų. Wow, 5 bounty daug. Ar nedu? Ne. Tokiu Jolita. Nu bra, man reikia degos, to aš raudu. Neįmanoma. Jo.
Aš bandžiau per vieną escalationą paimti ir tiesiog negalėjau paimti. Jis taip kažkaip pakelia tą uodegą ir net negali ją pataikyti su kardu. Taip visi kaip ten nežinau ar enrage būna ar koks ten. Kaip ten tie kiti būna. Aether ten kažkokie. Aether charge tu. Favorite Slayer. Don't tell the others.
behemoths a taste of... Žinai, kas mikseri yra Sparks? Kas tokie? Ką aš žinau, kas atėjo. Čia atra kažkokius Sparks primėti. Bro. Ten kažkoks yra. Kurins, bet aš nežinau. Gal ten koks free? Tokį gal. Wow. Ir aš tie šmokai? Ne. Tai aš nežinau, aš tai pasakysiu mokytojai, kad aš ruošiau tam darbui. Būna, kai žaidi prie šaudą ir tau reikia odegos ir pats pamiršti, kad odegos tau reikia. Tiesiog daužai šaudą. Ką dabar viskas? Tai dar tik tai vieną, tą ketvirtą dalį nuėmė. Man yra Sparks. Thank you for your Sparks. Favorite Slayer. Don't tell the others. Ну, бра. Ačiū. Ačiū.
O. Nu. Nu ko aš čia dabar? Geras porno hitbox. Taip trenkė kitam žmogui mačiau tenai. Nu čia jis kaip atsiranda kažkokį padarę. Ir tada kažkaip man užtaikė. Wow, nematom. Galiu šitą. Nu kaip reikėjo uodegą tą paimti, suprantu. Tiesiog orą visą laik daužau. O, geras hitboxas. Daužau tiesiai per uodegą eina kardas. Ir nepataikau. Kaip aš užkabinu jo kulną, bet nepataiku į jo uodegą. Oh my God. Nesuprantu.
Uau, é a raidė, gal įdomu, kodėl. Gal dėl to, kad beveik nieko nepadariau, nes bandžiau jo nematomą uodegą daužyti. Jomantai.
Jau grįžai. Jau grįžau. Tai aš jau pradėjau eskalėjšėlą. Good to see you, friend. We will keep it.
How are those weapons treating you? Fight to the beat. Wills can always find time for you. Thank you.
O, labai gerai. Labai tiesiog tobulai. Kovojau prieš raudą ir visi sutarėm uodegą sudaužyt per escalationą dar ant ketvirto lygio ir man susikrašino žaidimus tiesiog. Tiesiog nice. Taip mačiau, taip pastrigo ir ta viskas. Oh my god, kodėl? Busy, are we? I await your imminent. Aš čia dabar kažkoks oškos galva. Būdavo eventus. Ai, jisai, man atrodo, jisai kažkoks special žmogus, nes pas jį po vardu parašyta translator. Gal žinai padėjai kokią kalbą ar žaidimą. Ne, taip dažniausiai būna, per, pavyzdžiui, per Minecraftą. Kas padėjo versti skirtingas kalbas žaidimą, tai gavo keipus. Ne, ta galva tai eventus. Tam buvo galima. Ne, tai gal ne galva, bet turiu omeny, kad title gal gavo specialų tą, žinai. Translator.
Gal tai iš tiesiog. What can Wills do for you? Keep your guard. Bro, man pradėjo triggerin viršį. Kaip aš nesutanė. Bėgau link žmogus prikelt ir jis tiesiog pats nusprendė prisikelt. Jau kaip prie pat jo buvau.
bright light in my humble smithy. Apsimeskim, kad nedodžinau. Listening. Another hunt always. Bet tas žmogus tai kažkoks eipas, biškį nemalos. Buvom mirę trysę ir jisai nieko neprikėlė. Toliau tiesiog kovoja su to behimo, žinai. Tada atsirado tas umbral dalykas. Jisai atrodo, jisai niekad taip nereaguoja, žinai, tik tai behimov patį. Nu, atrodo, kai solo, žinai, žaist. O dabar vėl mirė teammate'ai. O man vėl susikrešina žaidimas, nice. Labai gerai. Kas čia yra? Du kartus iš eilės susikrešina žaidimas vidury escalation'o. What the fuck? Ir dabar teammate'ą bandžiau pakelti ir nepakėliu. Nes tas tiesiog kovoja ir nieko nekelia, nieko nedaro. Galiu įdomų huntą vieną iki galo dabaigti.
kažkoks iš Xbox'o. Uiku, iku, pridėjo mane į draugus. Dar ne, neprasidėjo hantas. Oh my god. Dobra. Boris, tiesiog, eik į šoną. Sako, eik į šoną. Tuna.
bright light in my humble smithy. Farewell for now. Ой, как смогу. Ой, как смогу. Бро, галима его ливент. О май гад. Никогда не галима ливент. Кад, дар антрас антас, ир ащу не жну, кечамас лайко асу. Kodėl mes čia vieną su hangeriu varą. Kas?
kaip įmanoma tiek mirti prieš vabalą? Aš net nežinau, kad šraudas neskeliai išinė tą umbral tiesiog me. Nežinojai? Aš jau nieko nebuvo. Meta? Tai nematai, nes jisai meta jį, kai būna juoda. Ne, buvo juoda. Ne, sakau, nu gal tiesiog, kad dažniausiai, nes nu aš bent pastebiu, kad būna išmeta tai, kai juoda. Arba gal pakankamai prieš šaudą, ne žaidė. Kaip galima tiek kartų mirti? Kai abu šunys bėga į tą. Abu šunys? Ledinis yra ugninis šuo ir elektrinis. Ledinis šuo, to nama panasi. Nu bro, kaip man žaist? Turiu vieną su dviejais bėgimų. O, maždaug. Mane pulk, aš su tavim kovoju.
Roll, ne, nu čia nesuprasi. Kodėlis kažkokį random žmogų belė kur nuėjusi daužo. Slayer. Don't tell the others. Kai kovoju su bro, nesuprantu. Kaip aš čia visus tik būpinu. Ai, ai, ai. Алло. Шива. Бр... Мерк шуния. Ну ай, ну не супранто. Ты ща твору придея. Нейманова пройдет. Bro, dar galėjom pasiekti tą drakoną, bet 9% tas buvo. Why? Welcome, welcome. Thank you for your patience. There you are. What do you say, Slayer?
Slayer, what do you say? What do you say, Slayer, Slayer, what do you say? Turiu kažko nesukraftinęs. Kų armorų. Take care. Ką plačią gal turiu? Mesteri. Next reward. Character title, wow. Character title, gal tai visai epic. Quick chat gali pasikeisti. Ai. Jo, ma, atsimeni, kai tu sakai, jis turbūt nusikopijavęs. Kai jis pamino į chatą, focus ten ant kažko. Tai yra tokie, tipo, pasirinkui chatai. Focus on the head, please. Focus on the tail, please. Focus on the legs, please. Yoma, please, please, Yoma, focus, no, Yoma. Yoma, focus, please. Yoma. Pro momento numero dos, bro. Yoma, focus, please, focus, bro. Yoma, please, focus. Please, focus. No. Banas. Focus on the Yoma, please. Focus on the Yoma. Focus on the Yoma. Yoma, focus on the Yoma. Focus on the Yomunga, please.
Oh my god, no. Здорово. Какой же спрогимас был. Так, ветра. Микрофон нас на спрога. Попугелил. Бату с рынка. Ну я уж мог истории. Ую-ую. Найс, найс. Ну и лерость. Я не. Найс, найс. Sakė, nereik. Ja, ja, norėtum. Ta, tai pirmo numerį kvies. Nu, sakė, sakė, ne kvies. Kvies, ta, sakė man. Esu mokėjau, kad tave pakviestu. Sakė, nemokėjai. Mokyklos tu net nebuvai niekur, nežinai. Sakė, žinau. Нубас. Ты ка, Йома, сустыксим рид дейли? Рейкс. Ačiū, pasirinkai, mežkai. Joma, žiūrėk, tavo mėgstamiausias. Aha. Fuck. Čia normal tik. Čia, panokint šitą. Čia man reikia, gaučiau, blūks. Niekados neapskaičiuoju, sakau, panokint šitą. Kaip iš to portalo išeina. Biški per vėlai vis spaudžiu mygtuką. Va. Kas va, kas va, kas va. Nu. Va. Nu, tai sakau, kas va. Nu. Kas, nu. Nu va. Nu gerai. Mokit, mokit, ko jis iš tos mokit. Come here. Easy, aš panokinu. Anne. Aha, aha. Pėjai sieną. Kodėl mane? Mūsų ketvirtas maino. Aišku, priešanys. Kaip visai? Kaip jisai gyvas? Jisai gyvas. Ai, jisai hungerin, ar jisai tą šalmą savo naudoja? Pramai šunis nužudė. Jo, tu šunučiai šitie. Aš gau, jisai matai su to savo šalmu, buvo egzotik. Ir dabar jis mirė sen už ribų kažkur. Ai, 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 ai. Šuniai kirtau, kad man atrodo aš per aukštai kirtu. Žemės to šu. Žemiau tu kirs. Nežinau kaip. Nu tai tiesiog biškį nuleisiu hamerį. Dabar per vėlai. Dabar tai paleidu, bet neuskai. Ką čia balinsiu du? Tave. Tai čia nieko. Įdomaus nereik valinti.
Kažką galvojau ir pamiršau. Laukas, apvalu. Pala. The money, the power. Bardiasko. The minion. Oh, what the fuck? Fuck. Nebus dabar to. Kur negalima naisago atsipartrinkti? Pardon the interruption. Kur mūsų kiti du žmonės dabar jau? Ai, vienas jau atėjo, kitas dar apačioj rankas. Ai. Nu. Rauti vart. Nu, nu į zagą, eik iš jų. Kodėl mane puola, eik nuo manęs, tiesiog. Jis, palokinu. Kas čia dabar daras? Nu tie varteliai, nu. Oh my god, aš nedasikiu. Bro, mane nervuoja. Nejudėk sekundę. Nu bra. Kas čia per annoying? Nu, oh my god. Galite šuo pastovėti vietoj. Kuris padaro ataką ir nubėga iš karto. Ir ta vėl padaro ir vėl nubėga. Tai tu jo neturupti, ne va taip. Jis ir nesustos. Man jis jau nervuoja. Nu bu. Ir dar tas naisaga, bent jau tada vienas galėtų pult, o ne 50. Kaip tik ko padarėjau, taip mojau, septynį šalą nulikę. Biškutį. Nu, jau man baigėsiu, jau tai... Jau dabar tai atbėga pas mane. Supranti mano tas, kad aš ir negyva daužau mano kardas vis tiek atsikrauna savo tą Q. Tai man iš karto o tada galiu, kai kovoju, žinai, su kitu turėt savo tą Q. Tai gyva padaužai. Irgi tada turi Q. Ne, tai jo, bet tai atrodo, o pavyzdžiui, ant galą apsimoka. Tai atrodo kažkaip... Lengviau, žinai, užsikraut, kai gali tiesiog padaryt kombo ir tiesiog greit dabaigi, žinai, tą savo kiu, kaip jisai, meter. Tai žinai.
Nu, bro. Bro, mane uždarė tiesiog. Ko čia stovai? Gerų, gerų. Na, tai paliekau. Kad jis mirė. Ne nuo... Ačiū. Begemoto nuo tų elektrinių, kur atsiranda tokie. Galvoju, šitas komo, man atrodo, dar nebuvo. Gerai, matyčiau, ką daugiau. Ai, čia Umbral. Calculated. Mm-hmm.
Tá indo. Bruh. Ай, кто на... Кайл, сувалью. Супер. Вот, на прям. Там ты не сесса, хорошо, вот то. Полок все радует. Вы смайте на. Pagauk. Ai, tu nahi. Galvoju, striksiu, kad ne. Galime šokti tą saulį virš mūsų tiesiog.
Pažiūrėk į šitą. Va. Brr. Sen Rafa paimsim gal? Diriririri. Ai, jau temo vėl stres testas prasidėjo. Stres. Paskutinis. Taiso dar kažką sulaužė, jau viskas. Unlucky. Bandžiau, lol. O, 4 kompiuteriai. Nice. Patikėk, čia tiek prikolų bus. Ir bus, kai jeigu kokia garbage tiesiog. Visko gali būt. Ne, blėt, ne, ten nuėjau. Nu, tik! Čia nesamu. Jau prieš šitą kovojom, gai. Tai tikrai. Nu, tai tiksliai. Baik tu, na. Kažkaip jau šito biškį geriau atrodo. Šito fentas. Tai čia dar lengvas, tai.
Gerai, kad paėmė Power Shield'ą, nes irgi norėjau logus of power'in. Tai būtų... Titi. Nu. Nu, ne tu, fui. Nu, visi gnašė, kovot. What the fucking ne. Nu bra, ko tas nesaga mane daugiau. Jo, man nieks nepadeda. Tai poha, aš jau tam labai daugiau rasėjimu. Slayer has abandoned them. Stuko. Gal susikrešinu irgi. Gal čia nuėjo žinių mada tokia. Kam aš tokių panaudau? Taip pareis. Trys nulis keturi gyvybių, nais. Dabar turi nepaimt. Nebiškiau. Tai tada ir negaliu daryti damage'o. Ir nieko negaliu daryti. Vyži. Nes aš turiu life steal'o, tai biškiai. Tai nu, afaka. Ну,
O, šraudas. Nepasidariau krikčiatą. Gal pirmą reik paukštį pavyzdžiui. Einam rengo. Nu gal. Tamsa. Bram. Čia tu sustaminai tą? Ką? Šaudą. Jo. Ai. Toks išgirdau tą paukštį, galvo, kad aš netyčiau stumą, galvo, tai tą paukštį bandžiau suinginti, galvo, šaudu, užkribo. Vat pakėlęs tą odegą būna, kaip tą odegą reikia. Bandau pašokti ir odegą. Kaip man jau tą odegą gaut? Neįmanoma. Vau, jau mane išduodino. Kelkis, ko čia mėgį. Kaip su ginklu jis reikia įdomu. Tiesiog šaudo. Pasilipas, jiha. Dabar kaip akinė.
козол. Галимой. Ау, мана. Алейкин сталокинул. Курва. Блядь. О, Марку. Компо. Ну вот. Вот так. Турельса стадит. Марк Брук знал. Где Сибусвар? Во. Перед бомба, бум! Я не мочу. Ну кайп! Куда он? Да! Ты за лёгкий выше мог быть, да сяло будет кот, человек, как и не... Угу. Кореш спал. Бурак, либо ще усилько. Ще підомі. Ну бра, кодел ма, ты как-то, а ты думаешь? Настя, все ли бур нумет еще? Кам пирмой ветой дарит, тогда его нумет. Каша, дорогі.
Ir žinai, jama, kai laimi. Aš net nemačiau tas rašę Get the Wings, please. Kodėl tu nematei? Nes nežiūrėjau, čia atą. Tik tiesiog matosi, kai atsiranda žinutė. Pas mane ekranas per didelis. Vis tiek. Nieko nesimato šios. Tai pasidaryk, kad dabar... juodi būtų tie šonai. Kokia jai. Tiesiog tokia maža dėžutė per vidurį ekraną. Bro, reikia surinkti visus dalykus, bro. Žinai, hunt pass level up. Jop. Ar žinai? Nu. Nieko negavau. Tai jo. Tai čia nesąmonė, čia yra visiškai nesąmonė. Čia yra nesąmonė visiškai. Man reik celų kokį jomą. Cel Dragon Ball Zygif. Nu net tokių, nu pauk. Kokiu man šiaip celų reikia, kad man loadout jau pilnai padaryti. Tai reiškia nereikia. Tai gal reiškia, ką aš žinau. Mano Vegeta loadoutas. Pats geriausia žaidime. Palaugiška. Evelinčių, top. Topė. A. Tai. Esu eika. Šalama maša. Pataikiau. Tai. Snoj. Aš ir norėjau sakyti, jinai tam krūmė. Aš. Tai what the fuck. Man čia free krabus. Abis rankas dead. Drevinas P's triple kill pasiema. Jo, man žinai kažką. Aš tai nieko nežinau. Bro. Kas, pavyzdžiui, naudoja ten ta, kur padaro, kad A-fervens daugiau duoda gyvybių? Kam reikalingas? A-fer kas tokia? Nu, A-fervens, nu tie, kur spaudė R, kur hilino, tie tokie plyšiai žemė.
Ne. Tai yra celas, kad padaro, kad jie daugiau tipo HP duoda. Bet tai kas naudoja tokius? Tai gal kažkas ir naudoja? Nu, bet jūs. Šis niekada nesihilinė vairus. Kas čia per rankai mešk? Kokią dar dalyko gerą laudiautą galima pasidaryti, galvoju. Kas? Naruto. Bet... Eik tu, kaip sakėjom? Naruto. Ne, turiu vienį ginklą kokią. Son Goku. Ginklo. Son Goku. Tai ką, meha, meha. Tai jau į tai tokia čia su kumšys. Pas mane jau daro tokia. That's drivenas. Tingi, gali redą pasim. Ką aš čia padariau? Tas gokas atupas, tai to šalmu, tai yra. Intu namira dūs. Atsisuko? Si? Ir jis kiemas sako, tu. Neuždus. Na ja. Kur tu esi, ką, kur tu esi? Nakta, Vėlintai. Kur ten nubėgęs, ką? Kur jau septinto, what? Kur čia stovi, ką? Tiriri, tiriri, tiriri.
pavogti heraldą? Ne. Sakyk, arba pavogti, arba ne. Palikti jam. Tiki. Kaip šitų dalykai vadinas pamašau jomą? Kas? Kur laikau rankui? Chainblade? Chainblade, va. Oh fuck. Supisau kurokai obolį. Ir dar Dreiko nepavogė. Ir dar aš ją nužudžiau. How can Wills be expected to meet such an order in such a short time? I must speak of that. This is madness. Tai vėliau kažkai garbėčių. Autofilintų tikriausiai. Skrankas fucking. Baisi lupa. Pažiūrėjau, ar jie paturėtų ten. Čia kažkaip buvo laikymą buvo. Ai, miriau. Braidą jau turiu. Greetings, Slayer. Elda gal paėmė, nu gal pats paėmės. Neik pušink.
Arba nužudo Morną. Goldo labai du. Ir... Bet. Thank you for your back. Einen Moment. Na, wow, aš tai jam nieko nepadarau. Ulta, tai nenaudojas. Ordinus. Pirmą kartą panaudoja? Ne, nieko nepataikas. Ne. Shit. Ten laukui. Paimsiu man buvo? Nežinau. Ne, paimsiu. Ой, кто нахуй?
Why go fuck your mom? Tai jinai už visai nesės nematai, supranti, ir skaračia. Ne. Aš niekai nenoriu jumti nei Dreiko, nei to Barono, kai pas jas gyvas ta džungleris. Ateinu, kovok. Oi, tu nahui. Čia turi, to tai nebus tai. Arba eik Dreiką paimti tiesiog. Kai aš atbūsiu prie Dreiko, tai nu kur aš esu, ten ir Evelyn yra, ant mapo. Gerai, jis tiek spėt. Jūma. Ku. Kur ten nubėgai? Jo, kur? Kodėl čia taip fidino? Tai jis ten varykit. Aš čia varysiu. Buvo nemato. Uh-oh. Nemirk. Aik tu nahui. Aš tu manus neturiu. Aik tu atsigilink, aš pasimsiu blue ir tada aš pareinu ir čia supisam visus. Varyk? Ne, turiu aš vėl.
paimk ir gibus gal. Aš su tavim. Gerai, nebijau. Nebijau. Tulto turėjai. Aha. Ką tik baigės, kad nu, ką tik prasidėjo, kai miru. Nedarom. Nu, nice. Okay, well. Reikia reikia apkūjimu. Mėta tik reikia. Arba bent pavalink. Gal iš taip jau. Ornas atėna. Tai jau tada pabaig. Daiskit išėjit. Hei, tu gal nori išėjit? Ne. Mes tą solterim. Vienas tai orno žudo, nu tai ką žinu. Dūnai. Ir vienas tai redą ima. Fucking yikes, bro. Aš ten į Zagą taip dažnai buvau. Kaip sakai? Gal ten į Zagą taip dažnai buvau. Nežinau. Ai, man. Sada tiesiog jau. Ir tas į Zagą, ir tas Embermeinas. Dabar va. Čia tokį speedruną biškį. Jee. Tu ją ten pavadu. Vardas Mario, bet žaidžia ten Xbox'o. Nu, pas. Cool shot'as. Jo, man atrodo, buvo toks etubas kažkas.
nežinau, bro. Kažkaip čia jau įdomiai. Man atrodo, tas Mario daug damage'o daro. Aš... Eik tu nakio kažkart tu. Važia. Bum! What? Tai dodge? Бау! Бронза! Петл профессор Грейвс. Эйк ту на, блядут. Че вы ты побой? Эй! Бронза говы! Бронза. Jų profile. Nėra aš, dar negalai. Jų bronzą, perėjai. Šraudai, blėt. Aš Iron vienas dar. Avai. Pardum. Pardum. Paliom. Eik tu šraud! Jis kažkur senuodis. Kažkoks juodas, blėt. Tai meškai spėk kokį ranką gausi. Ir tada jį atspėsi, tai krindu skino gausi. Maladies, blėt, šraudas abu kartus į mane. Diamond. Diamond? O jei realistiškiau? Nežinau. Nežinau, aš kai man liko. Silver koks? Kelintas. Silver. Silver arba gold. Silver 3. Silver 3 pay. Iš karto kokį skiną? Nightmare? A ne? Nu, gal. King tai pigesnis. King 5 dvam kainuoja. Kaip jo tą odegą paėmo kiti, aš nesuprantu. Ar rimtai, kad su to kirviu naudoja, ar kaip? Nes aš tai nesuprantu, aš tiesiog negaliu pasiekti odegos. Man per aukštai būna. O čia tie patys? Nu, nukia, nukia. Ne, tai gerai, jie būna. Jau odegą pasiekti. Ai, čia visi... Aš nežinau, nu ten vieną tokią ataką, nu tipo gal ir pasiekia, bet... O dabar, o, pavyzdžiui, ką čia reiškia, kad taip tau užkeltų odegą? Kodėl jis tik būna panokintas tos odegos, savo ne... ne... nuleidžia, nesuprantu. Kokį skenu jums? Poro raidą. Aš šitą turiu, čia šitas. Nu, kaip jis nebūtų. Legasi. Poro raidą neturiu. Kažkaip seniau tikrai buvo lengviau tą odegą paimt. Ja. Dabar dar.
praeit negaliu. Мама, ты? Такое на. Thank you. Ir vėl karačio su šita četima. Fuck. Va, vėl. Trash plus gang bot. Trash CDC. Kažkaip čia labai lengvai. Behemoth is down. Знаю, ама. Йома, Behemoth. Каста, брах. Мага бы. Вот. А чё, Машка, пожирей? Мага, Behemoth, снах. Ладно, помаршу, пойду. МП. Okay. What news from the frontier? Stay alive. Ugh.
baig tu, na. Nu ką, jau liko 3 lygiai. Tie 3 stadant pointai. Aš pastai turiu būt labai dažnai dabar. Tada penktą gavai. Ką tik? Ne labai. Kiek iki šešto? Pusę. Vaik. Nu, nenorėjau. Fuck. Tą nubą tai aš atsimenu. Ai. Jau tikrai buvo. Iš pradžių perskaičiau, atsimenu, kad kažkas sejanas. Aha. Pažiūrim, ar pagerėjo. Ar paprastėjo. Vod mes net nenuimsim to. Kartais aš nesuprantu, kaip... Nu, tikrai turi būti jo kažkiek broken hitboxą. Aš atrodo, išvengi jo tos rankos ir vis tiek kažkiek užkabino. Nu gal nebe Himov, gal apskritai Master, bet kažkoks level up buvo. O koks tavo nebe Himov Master? Tiesiai, ką? 2.7. Mano 2.2. Pagalau, nenoriu prieš Warriors paėti. Imagine. Couldn't be you. Why are you clothing you? Neteina, neteina, bet spėsi gal. Imagine.
O, jau. Pasiėmė. Tiksliai. Easy? No, easy. Man. Netikėtų čia viškai. Ateinu, ką aš žinau. Tu sprašau, kad jį gengintų tiesiog. Kam tai jis paimtų? Mane. Pokui lai. Šiaip galėjau... Dėl čia to freakiamo, aš negalėjau matyt būčių ulto numetęs, tau nebūtų ulti, reikia ultinti. Ai, aš išleino negaus. Dvi kybės. Nu, einu prieš Viktorą, viens su viens. Viktorą. Oik tu nu. Ką jinai jam padarė? Šiandien naujų, bet tai... The range, the power. Tai what the fuck, čia jis tas, kur moka Viktorų žaist. Tie, kurie moka, tai tokie baisus biški, žinau. Tai vis, kur moka žaist baisus. Kaip trešas benki vienas, nu vėlgi aš čia daras, man. Šitai mūsų draugai tai kažkokie... Jeiks. Jau, jau draugai. Nu tai laimėjom vieną. Sveis. Och, tu kurva. Viso kepalą. Išsi. Nu kurva. Maukti. Maukti, va, jūs tinka. Tai pažiūrėk, ką jos daro. Galis tos lavos pilna. Nu bro. Aik tu nahui. Nu čia tai ble. Vardą Kaizerą bildus. Nu, bled. Stoms, stoms. Ai, Adrika jums.
insulto. Aš jo jūs be. A. Tai daivinu gaidį. Opa. Nu tau tai vienai per kitai pizė. Ten kaip jūs tos pasakė, tai ką aš nulė. Nu tai aš pasakau, jūs mano. O ik no. Šta Viktorija reiks pizdint. Виктор, резистол. Вала Виктор резиста. Ну то. Ай кто? Слупа. Ай кто на? Koks gėjus. Ko šia man maišas pakojom? Galvoju, kaip aš negaliu praėdinti, tai kažkai smogu. Išmoko šnekėti po dviejų žaidimų. O, vis tiek mirsta. King main. Šiokas per jump. Kas jau man kelią blokuoja? Jos neras man skaitin. Davai. Mala dėmes. Emir. Tai čia lengva tiesiog nenukrenti vis. Ne, bet jis nukrito. Ne, tai sankuojate savo tiesiog. Aš vesti, bet nu bet pop. Bandžiu atmušti. Šta tai...
Блин. Трэшу спака. Трэшу спака. Ой, каблю, трэнга зараз, вышки. Вышки медлядус. Вышки помпалас, да? Mūsų timo šūdas. See you don't want to play. Tai čia mikro you don't want to play. Oi, tu nakui. Ką tu? Tai? O. Pametė. Tai maitinė. Dobra. O. A, čia kažkoks pydaras jau. Taip ir galvau. Jis interrupt Makarian. Dešimt. Nu, tas tai paintina. Ai, karoči. Su tokius žaidėjus čia ne. Na, jis jau išgelbė žmogų, vos nesuvalgė jo. Būtume trysę grįžę. Tada tai būtų. Oj, oj, oj. Supau. Ką čia tam antram raundą buvo? Leit mirė. Блёд. Брат, и поздно. Брат, моменто, и поздно. Как подарить, аж на рыбишко, и поздно. Ай, по. Что ещё тут? Найс. На ём, обещать, и поздно, да ли? Ką čia darai, pastabils Bormin? Aš negaliu upgrade'inti savo ginklą, nes neturiu odegos, supranti? Tai ką man daryti? Kaip tu nežinai? Tai pasakyk man, nu. Aina, kad reikia supistą. Tai ainam, tada šaudą vieną. Ne. Ką čia padėjai? Ką čia per damage'us? O ma, pasie. Welcome, welcome. Vai ir reikonėra.
padarė čia kažkokius trials. Uf. Uf. Tu čia to šautus darai, ką? Kraftinus tą galiu. Kam tu kraftinė, ką? Aš žinau. Negalima. Negalima. Bet ir galima. Reikia už 3 sekundžių paimti. Fuck. Apsiskaičiau. Žinai, kai ateina, sako... What do you want? Ne, ne, sako, what do you want? Repeaters mastery level. Uh-oh. Oh, please. You don't have to salute. Well, don't just stand there. Ne, draugai, tu buvai teisus. Repeaters Master Level Up. Mane nubu pavadino. New item acquired. Kažkaip galėtų labiau visą ekraną užpildyti, negu kad po vieną mėtą kas valandą laiko. Gerai, davai. Davai. Kas čia? Žinojom, kaip greitinį kardą ir kardą sakys brrrr, grasus darė. Brrrr. Can always find time for you. Nu einam jo man vieną šraudą. Pats. Nu bet, oi ne ta uodega, nu ne, uoj, aš negaliu jos paimt su kardu. Aš ir negaliu. Ką tu negali, saky, pas tai atakos eina į viršų. Aš jos nepaimsiu. Nu kaip. Gerai, davai. Nu. Gerai, davai.
welcome. Ну бра, ну бра, ёма, ну бра. Бра. Таурин Джинайкет и антропамока. Man tai biški ne, nes aš dar pasikartot, žinai, norėsiu mokyklą. Aš tai kažkaip galvoju, kad nu neturėtų ten būt turbūt sunku. Ką žin? Nu tai jeigu matas turi išlaikyti, tai gal išeis, nu, o tai reikia išlaikyti bent pusę gerai parašyti. Tik tai, kad... Nežinau. Lyg moku kai kurios dalykus, bet baisiausia tai, kad jei mokėsiu, žinai, ne tą būtent, ką reikia. Kai, žinai, taip įsimeni, perskaitai temą vienus dalykus labiau nei kitus įsimeni. Bet jei įsimeni viską, ne tą, ką reiktų viškai laukia. Ojojoj. Nu gerai, jau gal reikia eit. Davai. Davai.